Sveiki bičiuliai, kadangi šiandien yra Švento Huberto diena, medžiotojų diena, tai parodysiu keletą daiktų medžioklės tema, ką turiu parduotuvėje. Turiu tokį nerealų didžiulį bronzinį, bet tą vėliau parodysiu. Pakentėk dar biškį. Pradėkime štai nuo taurės. Šventinės taurės yra tokia gintaro spalvos, krištolinė taurė ir su elniu. Tai va iš tikrųjų ir medžiokliai, ir kalėdom gali būti. Ir tokia labai graži, šiaip nebrangi, 38 eurų, bet tokia, tikrai vieną tokią turime išskirtinę. Paskui yra krištolinis rankom raižytas bokalas. Šioje kelionėje radau ir kas fainai yra, kad ir su šernu. Tai čia tikram medžiotojui tikrai patiks turėti tokį didžiulį bokalą, jis kokia pusę litro talpos, manau, čia yra. Ir pats tas su šernu bokalas kainuoja 59 eurus. Krištolinis, labai geras. Paskui parodysiu peleninės. Yra tokias dvi bronzinės peleninės. Mažesnė su šernas, o didesnė su elniu. Su elniu kainuoja 35 eurus. Depozė, labai sena prancūziška peleninė. Čia 100-metis daiktas. Šitas kainuoja 24 eurus. Šiaip irgi, nežinau, čia tokia lėkštutė, gal ne peleninė yra. Labai gražus šerniukas. Paskui mažas, bet labai fainas briedis. Jis yra kaip ir cinkas, toks kažkoks metalinis, panašus gal iš cinko padarytas yra. Nėra sunkus, bet metalinis. Ant paduko medinio ir kaina yra 37 eurai. Paskui šitas yra įspūdingas 19 amžiaus fazanas, medžiojamas paukštis su autoriaus inicialais. Tai sunkiai matosi, gal tas kur tie inicialai yra. Ai va čia yra autoriaus inicialai, bet labai smulkių detalių bronzinė statulėlė ir plaukai, ir plunksnos, akis, snapas, viskas padaryta ir puikiai. Nes palikom netgi, va tai yra nurodytas autorius ir kada gyveno iki 1881 metų. Kaina 260 eurų. Tai toks įspūdingas dekoras. Šalia manęs yra štai afrikinis, panašu, pavadinimu jo, afrikinis šernas yra irgi bronzinis, sunkus, pagal bario statulėlę pagamintas yra čia štai inicialai bario. Ir žiūrėkit, kokios yra detalės, iltis, akis, viskas yra ir plaukai smulkiai padaryti detalėm. Kas toliau? Parodykim peilius. Dabar parodysiu du peilius. Kolekcionuojantis ir tikrai atpažins, tai yra suomiškas pūko peilis. Yra, matot, odinis dėklas ir toks sukitėjęs, toks gana senas yra. Ir štai ant gelešius, tai aš ant gelešius toj pusėje neįskaitau parašyta, o čia yra Finland, kad pajudinu, matau šiek tiek. Žodžiu, tikrai senas ir labai tvarkingas peilis. Suomiškas kainuoja 65 eurus, o čia yra vokiškas su rago intarpų rankinoje ir su ant nerūdinčių plieno du elniai pavaizduoti, kažkaip tai išgraviruoti. Tai va, šio peilio kaina 150 eurų. Špižinis dekoras, toks elnias, kuris gali būti ant darbo stalo, knygų lentynų labai gerai knygas paremti, nes jis yra sunkus iš pižiaus. Toks, sakau, toks modernesnis, jis nėra senas, jis yra toks šių laikų gaminys ir kainuoja tik 78 eurus. Tai galit ir knygų lentynų, ir darbo stalo, arba per kalėdas pasipuošti netgi. Gerai. Paskui yra porcelianinė lėkštė, apie 20 cm pločio su elniu. Čia yra porcelianas, yra Kaiser kompanijos Vokietijos gaminys, yra pakabinamas ir prašau štai. Kolekcinė lėkštė už 30 eurų. Ir galų gale, galvoju dar šokių kainų, šitaip, tas gražuolis renginys, kur pas mus jau stovi iš tikrųjų anksčiau parduotuvėje. Čia yra art deco laikotarpio, super geros būklės, dvi žvakidės, vokų dėklas, kur dabar kaip servetėlį naudojamas yra, ir šis ir visas padas su dviem rašalinėm, netgi stikliukai išlikę ir originalus. Ir per vidurį toks taurusis elnias, lygtis taurusis, aš ne visų žinau rūšių, bet ir elnias.
Tai va, ir visas šis komplektas, visos tos 1, 2, 3, 4, 5 dalis, 4 dalis ir kainuoja 330 eurų. Nuostabus dekoras būtų ant darbo stalo, medžiotojų, gal netgi ant židinio, pavyzdžiui, tik tais tie daiktai štai, nuėmus, galėtų ant židinio. Labai gražus dekoras. Tai va, ir pabaigai, čia gal neskumbras, nemedžiojamas yra, parodysiu, va, štai paskutinį kelioniai atrastas didžiulis bronzinis šernas. Čia pagal menė pagamintas statulėlė iš bronzos, irgi įspūdingas, didžiulis, netgi 37 cm ilgio ir 21 cm aukščio šernas, toks, nežinau, čia jau tikrai lietuviškas šernas, toks mūsų laikų. Jo kaina ir 550 eurų, jeigu sudomino, rašykit žinutę, arba dar geriau ateikit pas mūsų antikvariato Vytauto gatvė, šiam 7, antikvariatas Antikva Palangoje.